Na mėgėjau ne su vainiku dar atėjo. Labai džiaugiamės, dėkojam ir mes tikim, kad jūs po 10 metų gal sugrįšit pas mus. Gerai. Jo. Ačiū. Būkite laimingas. Piliuonas ir kartu su Piliuonos mokyklos gimnazijos direktore. Norėtume padovanoti paveikslą tautodailės studijos, mūsų tautodailės studijos, naiviojo meno, kurie dalio žaliminės paveikslą ir palinkėti jums sėkmės ir Dievo palaimos. Bus mūsų draugas. Ačiū. Už rožę. Rožę už metus. Ačiū labai, labai, labai. Taip, mielas kunigė Virginijau, mėly šių šventų mišių dalyviai. Šiandieną tikriausiai mišių metu mes kiekvienas prisiminėm savo tą patirtį, bendrystės patirtį, asmeninę su kunigu Virginijum. Ir, kaip jūs žinote, tik jo dėka margininkuose yra švento Jurgio ir angelų sargų atvaizdai, kurie buvo prieškaryje. Tik jo dėka ši visa sakralinė erdvė buvo atverta koncertams, renginiams. Ir tie koncertai tai kaip muzikinė malda. Jie tiesiog įprasmino čia gyvenančių žmonių kasdienybę. Ir šiandieną mes valgininkų bendruomenės valdu. Dėkojame jums už nuoširdų bendravimą, už betarpišką bendravimą, už tą tokį autentišką garsų juoką, tik tai kurį geba nusijuokti mūsų kunigas Virginijas. Ir įteikiame jums dailininko Irmanto Kazlausko tris angelų sargus. Tai yra tikėjimo, vilties ir meilės angelai. Ir te saugo ir te lydi jūs tolimesnėje tarnystėje. Ačiū. Daugelijos bendruomenės, mažos dalelės, bet vis tiek padėkoti jums. Ir labai norėjau pasakyti Mikalojaus Konstantino žodžius. Reikia turėti šviesos su savimi, iš savęs, kad šviestum tamsybėse visiems ant kelio stovintiems, kad jie išvydę patys rastų šviesos savyje ir eitų savo keliu, kad nestovėtų tamsybėse. Dar daugiausia parašyti, nes pamatysiu vienu žodžiu kuklę dovanėlę, kad paėmė ją kiekvieną kartą į rankas. Į rankas prisimintumės mūsų mažą bendruomenę. O šitos baltos gėlės be spygliukų jums tik tai paliktų baltus, gražius prisiminimus iš mūsų. Ačiū. Užkandos kelionė. Tokia pastoginė skrinė. Aš nežinau viso turinio, gal nerodysim. Viso turinio, gal nerodysim, bet... Viso turinio nerodysim, tik tai dalelė. Virginijaus laimės vitaminai. Taip, kad čia dabar kažkai talai, nesukristus. Tai yra laimės, geros nuotaikos ir bendravimo dopingas. Už šios medžiagos vartojimą nebus nuobaudos, nei diskvalifikacijos iki 1 metų. Vartojimo instrukciją pridėjom ir buvo didelis šaustas geros nuotaikos, žiausnelis šikstenų, 10 lašinduokų, šaukštelis džiaugsmo mirtelių. Ačiū. Tai va, šitas. Su paskoginės skrinė. Labai, labai, labai. Viso turinio nereikia, visi apsinuot. Ne, ne, ne.